Tiesą sakant, mes ekonomistai tai esame tokie žmonės, kurie, na, jeigu taip švelniai išsireiškus, nedemonstruoja to efektyvumo, kurio iš jų yra laukiama. Ir aš galiu pasakyti, kad visi žmonės, kurie dirba sebe, visiškai nemoka valstybei mokesčių. O bankų analitikai. Apskritai yra pagrindinė priežastis, kodėl Lietuvos ekonomika nėra pačios geriausios formos. Aš jau tiek prisižiūrėjęs Skandinavijos bankų piktnaudžiavimo ir neefektyvaus veikimo ir visokių dar blogesnių dalykų, kad, na, kartais tiesiog noriu atsisėsti ir nieko nedaryti ir spoksuoti per langą. Tai aš dabar savo darbę dažniausiai skutu bulves, nes, na, pradedu suprasti, kad ekonomikos srityje man sekasi labai prastai ir jaučiuosi visiškai nurašytas, niekam nebetinku. Ir jeigu kažkas pasako, kad aš esu suvaržytas ir visko bijantis, parašyti kažką ne taip, padaryti klaidą, tai aš laikau jau dideliu komplimentu. Atsimenu vieną kartą, kaip ponas Karbauskas viešoje vietoje vartojo alkoholį ir paskui iššoko per langą. Tai buvo iš tikrųjų vienas iš blogesnių vaizdų. Ir todėl aš nesu nusistatęs prieš alkoholio vartojimo ribojimą. Tačiau galiu tik konstatuoti, kad Valstiečių žaliųjų sąjunga turėtų mažinti savo žolės vartojimo kiekį.